Kol kas bando žudyti ten estų vartininką Lietuvos ledo ritulininkai ir yra Edgaras Kravčenka. Pirmasis įvartis, 1-0. Sunku, aišku, sunku. Įvartis. Ir įvartis. Na. Tai dar ne viskas. Dar pažiūrėkit, dar keturiesi žaisim dar. Dar taip. Vėlgi. Nu. Šansas ir 2-1. Donatas Vyta 2-1. Gerinti, bet šiandien prieš štai šį varžovą reikėtų laimėti ir turime dar vieną įvartį. Markas Kalėnikovas. Nu, atprašau. Ir praleidžiam lygioje vietoje. Puolimo trejata ir šansas. Yra. Ilja Četvirtakas pabėga vienas prieš vartus ir įvartį. Ilja Četvirtakas 4-2. Kažkokių papildomų dividendų Lietuvos komandai tai nedavė. Bogdžiulis perdavimas ir puikos įvartį. Puikos įvartį dar puikės išrinktimą, taip. Turbūt kyštų į rungtynes. 5-2 yra daug, 5-3 jau nebebūtų. Tiek daug, bet kuriuo atveju. Va, ir 5-3 yra. Kalinikovas ir Emilijus Prakauskas ant ledo puolėjų pozicijoje. Ir štai taip, pirmą sekundę. Matot. 16-asis testų komandos numeris Jėgoras. Ir aišku, norėtųsi, kad tų tokių klaidų būtų mažiau. Va, čia irgi ledo ritulys turbūt. Taip, vienas iš ledo ritulio pamatė. Šito nereikėjo tos provokacijos, be abejo. Donatas Vyta ten įsimeta į muštynes. Jis kvalifikacinė turbūt iki rungtynių pabaigos. Pažiūrėsim, kad teisėjas nuspręs. Jeigu taip, tai labai blogai. Skaitau, turim kentėti. Nepasiduoti. Nebuvo naudos iš tuo veiksmu. Prieš kursą. Ne, įmetimą laimi estai. Ir tai yra dar vienas šansas jiems. Įvartis. Ir 6-5. Ir 8 sekundės. 8 sekundės iki rungtynių pabaigos.